Sveiki, esu Rita Petlickaitė, Vytauto Didžiojo universiteto Žemės ūkio akademijos verslo ir socialinės partnerystės centro direktorė. Kalbu apie padalinį, kuris čia Žemės ūkio akademijoje organizuoja parodas, tame tarpe ir šią gyvulininkystės parodą. Taigi, paroda organizuojama kelintą kartą, jinai vis gausėja savo eksponatais, kadangi tradicijų nėra labai gilių, bet tikrai turėjome labai didelį norą iš gyvulių augintojų asociacijų padaryti gražų, didelį stiprų renginį, kuriame visi gyvūnų augintojai galėtų prisistatyti, taip pat ir įmonės organizacijos, kurios siūlo produktus ar paslaugas gyvulininkystės sektoriui, taip pat galėtų prisistatyti šiame renginyje ir visi galėtų kalbėtis apie tai, kas yra aktualu, stiprinant gyvulininkystės sektoriaus konkurencingumą. Taigi turime daugiau kaip 500 gyvūnų, tai reiškia gyvų eksponatų, daugiau kaip 60 veislių, pačių įvairiausių, tiek statieji gyvūnai, tiek smulkieji. Taigi čia tikrai yra ką veikti ir mėgėjų, ir profesionalui.